Diana pirmyn, Diana pirmyn, Diana pirmyn, pirmyn. Velnias, aš pralaimėjau. Na, Diana, ar tu pasiruošusi atlikti mano užduotį? Gerai, Knopa, aš pralaimėjau ir esu pasiruošus tavo užduočiai, bet prašau, tebūnie tai normali užduotis. O, Diana, aš nuspręsiu dėl užduoties. Knopa, tegul būna kažkas sunkaus. Knopa, leiskiai pabučiuoti vieną iš nevykelių. Ne, merginos, būkit man geresnės. Turiu geresnę idėją. Na, tu trinktelsi per užpakalį pirmam vaikinui, kuris įžengs į šį kambarį. Ah, velnės, Knopa, tu tokia gera draugė. Gerai, merginos, o jei mokytas Maikas bus pirmas, aš neturiu jam trinktelti, tiesa? Ne, mokytas nežaidžia, bet koks vaikinas išskyrus mokytoja. Na, sukryžiuokime pirštus, kad būtų smailikas. Oi, Diana, tau nepasisekė. Na, jis tik jos buvęs. Ne, ne, Knopa, daug man kitą užduotį, prašau. Ne, Diana, daryk. Kur Kostė padėjo kamuolį? Merginos, aš negaliu. Diana, pirmin, kitaip tu būsi nevykėlė. Merginos, aš negaliu. Diana, pirmin. Merginos, susitarkime, kad niekas nežinos to. Dima, atsiprašau. Diana, kas čia buvo? Dima, atsiprašau, tai buvo tik užduotis, negalvok nieko blogo. Kas čia buvo, kas čia buvo? Na, tai įdomu. Šokėjo zuikės liečia kitų merginų vaikinų užpakaliukus. Oi, dabar tai, kad Diana palėtė Dimos užpakaliuką, nebus mūsų paslaptis. Žiūrkės ketina tai pasakyti bet kam. O žmogaus žiūrkės kaip visada nelaiku, jei ką, tai buvo tik užduotis. Diana, ar tu tikra, kad tai buvo užduotis? Taip, Dima, esu tikra, tiesiog užduotis. Diana, tu tai padarei, dabar tu nesi nevykėlė. Diana, tikrai mane taip traukia. Merginos, tikiuosi, kad tai, ką matėte, bus mūsų paslaptis. Na, klausykite, tai buvo tik užduotis, nemojuokite savo liežuviais. Klausyk, Dima, kas tai buvo? Ar Diana flirtuoja su tavimi? Nežinau, aš ieškojau savo kamuolio spintelėje. O jei Salota sužinos, įsivaizduo, kaip jį įsižeis. Salota neturėtų sužinoti. Dima, mes visada už teisingumą. Manome, kad Salota turi viską sužinoti. Klausyk, ne aš kaltas, kad Zuikė žaidė kažkokį žaidimą. Diana pralaimėjo. Nelabai svarbu, kad Diana palėtė mano užpakalį. Nelabai svarbu? Nelabai svarbu! Dima, tu turėtum pamiršti savo Dianą. Tu eini man per nervus. Dima, aš noriu, kad tu maldautum Janos ir manęs, kad nieko nesakytume Salotai. Dima, šiandien visi plakatai su Diana turi dingti iš mūsų namų. Ar aišku? Tu man nusibodai. Kur Kostė padėjo kamuolį? Bravaisti, nagi, mes visada gražiname laiku. Padaryk mums kakavą su zefyrais į skolą. Merginas, man pavyktų, bet mano mergina... Ką tavo mergina? Ji man draudžia kitoms merginams virti kakavą į skolą. Ar tai problema? Mes tavo merginai nieko nesakysime. Bravaisti, prašom. Gerai, bet prašau nieko ženiai nesakyti. Varlės pačios šauniausios, varlės nenugalimos. Ženė nesužinos. Ko nesužinos Ženė? O, čia mano mergina, Ženė labas. Oi, labas varlės. Taigi, kokių paslapčių turite su mano vaikinu? Ženė, jei būčiau tavo vietoje, jau seniai būčiau nuėmus peruką nuo šios rožinės merginos. Turime atstumti Salotą, ji nori vėl prašyti bandelės. Ženė, jos tiesiog... Mes tiesiog norime kakavą su zefyru, ar tai draudžiama? Ženė, jos meluoja, jos niekada nieko neperka, jos tik prašo kitų merginų vaikinų. Ar nori, kad mano vaikinas tau ką nors nupirktų? Tiesą sakant, Bravastis mums pasiūlė kakavą su zefyrais nemokamai. Ir prašė mūsų nieko nesakyti Ženiai. Žinau, kad čia mokykloje nėra normalių berniukų. Ženė, nenusimink, tu esi varlė. Pasakyk mums tiesą dabar, Bravastė, ar tu kažkoks nevykėlis ir pirkinėjai mergaitėms saldainius? Ei, aš niekam nieko nepirkau. Išskyrus mus. Bravastė, vis dar laukiu savo deserto. Jūs esate dėlės, aš nebelkana. Ženė. Ženė, dėl visko kalta tu, Salota. Ne mūsų, Bravastė, viskas tu, kakavos. O žmogų, Knop, aš tau neatleisiu, kokia užduotis, žiūrkės mane pamatė. Jos viską pasakys Salotai. Kai Salota tai sužinos, ji nukris. Diana, nesivargink, kas atsitiks, jei jos pasakys Salotai? Ji vis tiek šauks ir ką? Merginos, gerai, jei jos pasakys Salotai. Bet jei Smailikas sužinos, turėsiu bėdų. Grūša, jos čia. Žuža, nepavyko. Ar galiu pabandyti? Grūša, mes įeiname ir sakome. Merginos, mums reikia jūsų pagalbos. Žuža, jos mums nepadės. Grūša, tie, kurie nebando, klysta.
Vienas, du, trys. Manau, kad jie mane buvo nusiminęs, kad Diana sugalvojo ir tai pasielgė. Nastė, jos visai nebuvo nusiminęs, nors Diana su jo flirtavo. O merginos, baigė šitą temą. Sveikos, zuikės. Zuikės, mes turime su jumis pasikalbėti. Merginos, iš tikrųjų jūs negalite įeiti, nebent pasibelsite į duris. Kodėl jūs čia? Naujų šokėjų dar nepradėjome rinkti. Niekas jūsų nepriims. Gerai, žužaime. Grušą palauk. Merginos, mums reikia jūsų patarimo. Mums reikia jūsų pagalbos, merginos. Oho, kokių patarimų reikia nevykėlėms? Manau, kad jos turi asmeninių problemų. Nevykėlės, iš tikrųjų mes užsiėmę. Gerai, eime žužą, eime grušą. Oh. Gerai, merginos, pasakykite mums, kokio patarimo jums reikia, aš jums padėsiu. Diana, tikrai? Diana, mes turime problemų su savo vaikinais. Teisingai, mes negalime flirtuoti. Išmokyk mus flirtuoti. Merginos, flirtas jums nepadės. Knopa, nusiramink, tu šiandien buvai tokia pikta. Ar turėčiau tą priminti, kaip mokiau tave flirtuoti su Timūru? Grušo, mes turime galimybę. Na, Diana, aš nežinau, ką daryti. Gegutė į mane nebežiūri. O Patrikas spoksiu į kitas merginas. O, merginos, tai problema, suprantu. Merginos, kiek laiko turime iki treniruotės? 15 minučių, Diana. Puiku, per 15 minučių galiu jūs išmokti kelių dalykų. Ačiū, Diana, berniukai bus mūsų. Vaikinai, žinote, Marijos močiutė pakvietė mane į savo namus, kodėl turėčiau ten eiti? Maksai, susitikimas su močiute yra tikrai labai svarbus dalykas. Aš važiuoju slidinėti su Diana, tik Diana ir aš, tai geriau nei gerti arbatą pas močiutę. Vaikinai, ir padėsite man? Žinoma, aš paskambinsiu. Sveiki, ar tai Marijos močiutė, Maksas negali ateiti, nes serga. Jana, dabar pamatysime krepšininkus ir pasakysime jiems, ką savo akimis matėme, kaip Diana palietė Dimą. Ar gali tai įsivaizduoti? Taip, lelė, gaila, kad nenufotografavome. Jana, atsiprašau, aš nesitikėjau to pamatyti. Svarbiausia, kad Smalikas mumis tikėtų, mes neturime jokių įrodymų. Jis patikės, Jana. Nagi, Maksai, tu susitiksi su jos močiute, ji galėtų tau kai ką papasakoti apie Mariją. Ką močiute gali man pasakyti apie Mariją? Berniukai, sveiki. Labas, ką tu čia darai? Smalikai, mes esame čia, kad su tavimi pasikalbėtume. Tai tikrai rimtas pokalbis. Tikrai, kalbėti su manimi turbūt pamirštate, kad mes negalime kalbėtis. Merginos, eikite, išeikite iš kambario, mes treniruojamės. Jūs man nusibodat, kodėl jūs visada lekiat paskui mus. Lelė, ar girdėjai? Žinai, Smalikai, jei tau nesvarbu, kieno užpakalį liečia Diana, tai mes eisime. Mes išeiname, Smalikai. Ką? Ei, palauk, palauk, kieno užpakalį liečia Diana? Teisingai, Smalikai, tai kita istorija. Jam geriau su jomis pasikalbėti. Jos vėl kabins makaronus, o jis klausys. Jūs meluojate? Ne, mes tai matėme savo akimis. O, žmogau, jaučiau, kad jį nuo jo priklausoma. Smalikai, tai akivaizdu. Treniruokitės be manęs. Smalikas blogos nuotaikos. Oi, šios žiurkės, jos atėjo sugadino mūsų treniruotę. Gerai, tęskime. Vaikinai, draugai, atlikite šią užduotį. Tikiuosi, kad jums pavyks tai padaryti. Mes turime šias papildomas pamokas, kurios padės jums mokytis. Gerai, mokytau, Maikai. Gegute, kodėl praeitą savaitę praleidai papildomą pamoką? Na, mokytau, Maikai, aš padėjau savo močiutei. Nemeluok, žaidėjai visą naktį, o paskui visą dieną miegoji. Gerai, aš matau, jei negalite atlikti šios užduoties, mes nebeturėsime papildomų užsiėmimų. Mokytau, Maikai, pasakykite Gegutei, kad jis turi grąžinti man 3 mano dėkliukus, kuriuos pavogė. Patrikai, patylėk. Kostė, sakau tau, jie priėjo prie manęs ir pasielgė taip. Dima, sėdėk, ką tu darai? Sakau tau, jie mane pagavo. Dima, atsisėsk ir nusiramink. Mokytas, Maikai žiūri. Man nerūpi, tai turi ką nors reikšti. Teisingai, Dima, ką tai reiškia? Dima, nusiramink. Mokytau, Maikai, nepatikėsite, manau, Diana priklausoma nuo manęs. Mokytau, Maikai, nekreipkite į dėmesio, atsisėsk. Gegute, ar girdėjai, Dima? Žuža ir Grūša tikrai nėra tokios. Patrikai, Žuža ir Grūša nebėra mūsų gyvenime. Na, o jei nesiliausite aptarinėti šių kvailysčių, papildomų užsiėmimų nebeturėsime. Gerai. O, ji priejo ir mane taip pagavo, ji palėtė mano užpakalį, tai tikrai kažką reiškia. Dima, kur tu sklaidžioji, atlik užduotis. Taip, mokytau, Maikai, aš tai padarysiu. Beje, tarp Dianos ir manęs kilo kibirkštis. Dima, norėčiau, kad tavo galvoje būtų kibirkštis. Nagi, atlik užduoti. P-E-R-G-A-L-E. Pergalė. Zuikės pačios geriausios. P-E-R-G-A-L-E. Pergalė. Zuikės pačios geriausios.
U, merginos, mes turėjome tokią gerą treniruotę. Taip, Diana, bet su mūsų talismanu buvo geriau. Tikrai, aš pasilgau talismanu. Beje, merginos, prieš surandant naują, Smailikas bus mūsų talismanas. O, ar tu jam jau pasakėjai? Ne, merginos, aš jam šiandien pasakysiu. Ką tu man pasakysi, kad palėtai Dimos užpakalį? Velnės, Smailikai, aš tau viską paaiškinsiu. Smailikas yra toks piktas. Knopa, Knopa, labas. Smailikai, nusiramink, tai buvo tik Knopas užduotis. Beje, norėjau pasiūlyti tau būti mūsų talismanu tam tikrą laikotarpį. Ne, Diana, aš nebūsiu talismanas, nesiruošiu šokinėti kaip klaunas su zuikio kostiumu. Aš esu krepšininkas, supratai? Smailikas nesutiko. Aš tai žinojau, nes jam patinka vaidinti. Jis tiesiog įsižeidęs dėl Dimos. Knopa, beje, tai buvo tavo užduotis. Meri, nusiramink, kas norėjo sunkios užduoties, ne aš kalta, kad žiurkės pamatė. Gerai, Smailikai, tu nebūsi talismanas, neįsižeis dėl Dimos. Tai buvo Knopas užduotis. Knopa, paaiškink jam. Diana, gera mergina, tokių užduočių netliks, jei turi vaikiną. Knopa, pasakyk jam, ką aš galiu pasakyti, nenoriu užsigauti. Kostė, aš einu prie Dianos, o jei ji tai padarys dar kartą, nusiramink. Grušai, ateina. Tikiuosi, kad tu mūsų nelauki, tai mūsų santykių pabaiga. Žuža, jie tokie pikti. Gerai, Grušo, flirtuok toliau. Tai tik pradžia, pamatysite. Jūs meluojat, ne Salota. Salota, jei tai buvo jo užpakalis, tai baisu. Netikiu, Salota, mūsų reikalas buvo jums pasakyti, gali tuo tikėti arba ne. Aš tai ir Dima. Karina, aš pateisiu ir išsiaiškinsiu. Dima, ar tai tiesa? Kas, Salota? Apie tave ir Dianą prie spintelių. Nežinau, šiandien nemačiau Dianos. Dima! Salota, tu turi tai sužinoti. Na, žene, Salota yra netoli Dimos, eik pasikalbėk su pravašiu. Ne, merginos, aš nenoriu, aš neįsiu. Žene, jei tu neįsi, jis mums neduos kakavos į skolą. Žinai, jis mums duoda kakavos į skolą, nes tu esi jo mergina. Žinai ką, aš esu iš didžios širdies, galiu gyventi be kakavos. Pažiūrėk, jį toks mielas. Aš nesakiau daugiau kakavos. Dima, jei nenori sakyti tiesos, aš pati tai išsiaiškinsiu. Jei tai tiesa, tada... Karina, ime. Sėkmės! Leisk Salotai sužinoti, kad Diana mane myli. Dima, nesu tikras, ar jį tave myli. Gal tai buvo pokštas, užduotis? Kas tau pasakė, kad tai užduotis? Nežinau, tiesiog taip manau. Smailikai, ar mums viskas gerai? Tikrai? Tu jo net nepalėtėjai? Tikrai, Smailikai, aš jo neliečiau. Tiesiog taip padariau ir viskas. Taip, Knopa! Taip, tai buvo užduotis. Diana jo net nepalėtė. Diana vargo ir įveikė šią užduotį. Žiūrkės viską suvaidino. Matai, Smailikai? Gerai, mėloji, aš tavimi tikiu, kada turėčiau tapti talismanu. Oi, na... Diana? Puiku, Smailikas irgi čia. Diana, o kas tau leido liesti kitų merginų vaikinų užpakaliukus, ką? Aš užmušiu žiūrkės. Aš nesuprantu, ar kas nors mokykloje tai žino? Net mokytas Maikas tai žino, netgi direktorius. Knopa, tos užduoties buvo per daug, Diana dabar turi per daug problemų. O tai ką aš? Ji pralaimėjo, tai buvo tik užduotis. Merginos, jūs pamišusios. Merginos, jūs negalite sugalvoti tokių užduočių. Smailikai, palauk sekundę. Salota, aš nesuprantu, tai buvo tik užduotis. Diana nori, kad visų akivaizdoje atsiprašytum už tai, kad palėti kitų merginų vaikinus. Tikiuosi, kad nepalėtėjai mano kostios, tiesa, šokėja. Salota, atsiprašymų nebus. Smailikai, me. Ne, Diana, tu atsiprašysi. Draugai, ne prieš kamerą. Jūs viską matėte. Kitų merginų vaikinų neliečiau. Tai buvo kvaila Knopas užduotis. Paspauskite laikus, prenumeruokite kanalą, paspauskite varpelį ir laukite naujų šaunių epizodų. Iki pasimatymo, ate.